Šalia manęs Nerijus Zabulis, startavęs vyrų fitneso iki 35 metų kategorijoje ir užėmęs 3 vietą. Nerijau, kokie įspūdžiai tavo iš varžybų? Džiaugiuosi iškovota 3 vieta, džiaugiuosi savo pasiektais rezultatais. Šiais metais forma mano buvo geriausia per visą mano sezono, kiek esu turėjęs sezonų. Esu laimingas, kad teko sudalyvauti tokio rango varžybose ir teko tikrai to žodžio prasme pakovoti dėl vietos, nes kategorijoje buvo ypatingai daug dalyvių ir džiaugiuosi, kad ne iš 5, ne iš 8, ne iš 10, bet kad iš tokios didelės kategorijos tapau 3, tai yra man labai didelis pasiekimas. Taip, Nerijaus kategorijoje buvo 20 dalyvių ir Nerijau turbūt kova ne scenoje prasideda. Tikrai ne, Šarūnė, nes dėl to, kad visa kova prasideda prieš lipant ant scenos, nes sportininkai vieni kitus pradeda vertinti, nužiūrinėti ir tu net jauti jų žvilgsnius, kaip jie tave stebi ir kai jie tave skanuoja visą ir bando statyti tai į vieną, tai į kitą vietą. Žiūrovams, kuriems teko stebėti varžybą salėje, turbūt atrodo, kad dalyviai kategorijose išsirikiavo scenoje, demonstruoja savo raumenyną ir kova tuo ir baigėsi. Bet dėja, šiose varžybose teko pakovoti ir už vietą po saulę. Tikrai taip, nes tiesiog buvo užlindinėjama priešais tavo akis ir tiesiog tu turėdavai eiti ir ieškoti vietos, kad tave teisėjai įvertintų teisingai ir tave visą pamatytų. Nes teisėjai tave vertina nuo iki. Tu negali atsipalaiduoti, tu negali visiškai užmigti. Tiesiog tu turi dirbti. Tu turi ieškoti vietos, kad tave atkreiptų dėmesį ir tu turi pagauti teisėjų žvilgsnius, teisėjų akis, kad jie būtent nežiūrėtų į tavo konkurentus, bet žiūrėtų grinai į tave ir kad tu būtų jam įdomus. Ir tiesiog tai yra atkakli kova už būvį tiesiog. Taigi dar pratęsiant Nerijaus temą, Nerijus tikrai turėjo pačią geriausią savo sportinę formą, tačiau jam pritruko santykio tarp pečių, lanko ir talijos ir tai neleido jam užimti aukštesnės vietos. Antrą vietą šioje kategorijoje iškovojo, tai yra vyrų fitnesas Alex Karas, Australija. Puikiai sportinė forma, sportininkas tolygus nuo viršaus į apačią ir lyginant su Nerijum, nors ir forma yra panašaus lygio, kaip jau sakiau, santykis tarp pečių, lanko ir talijos yra geresnis. Nebojasi Miliosenic iš Serbijos tampa kategorijos nugalėtojų, demonstravęs išskirtinį sportinę formą, reljefą, matot, kojas ten žiauriai skyla. Choreografija be abejonės tiek jo, tiek ir anksčiau matyto sportininko Nerijui nusileidžia, Nerijaus pasirodymas įdomesnis, taigi kategorijos nugalėtojas Nebojasi Miliosenic. Ši yra jau vyrų performance kategorija, sakyčiau, kad etaloninės fitneso atstovas, tiek veidas, tiek šukuosena, tiek pozavimas, tiek pačios stovėsenas, tačiau šiek tiek per silpna sportinė forma neleido sportininkų užimti aukštesnės kaip 6 vieta. Taigi per vyrų performance kategoriją iki 35 metų šis sportininkas lygo 6. Iš Serbijos Zoran Markovič, sakykime, man sportininkas kaip fitnesas tikrai nieko nepaliko jokio įspūdžio, pozavo grinai kultūristiškai, tačiau kodėl būtent šis sportininkas stovėjo aukščiau už anksčiau matytą sportininką, aš dabar antrą kartą žiūrėdamas visą tai negaliu pasakyti. Sportininkas iš Australijos, Michael Veichijo, 4 vieta, puikiai sportinė forma, pakankamai simetriškas sportininkas, tačiau sakyčiau, kad fitnese jisai daugiau kultūristiškas. O toliau Šarūnė vėlgi pakalbins mūsų sportininką, kuris startavo puikiai ir iškovojo aukštą vietą.
Kalbinu Mantą Jankauską, pasaulio jaunimo čempioną, porų čempioną, padariusi pertrauką savo karjeroje, o dabar sugrįžusi. Kaip man tai buvo grįžti? Iš tikrųjų labai laukiau šito sugrįžimo. Buvo labai smagu, ta atmosfera užkulisiuose šitose rungtynėse visada būna puikiai. Rezultatu esu patenkintas. Iš tikrųjų rezultatą ne tiek sureikšminu kaip tą savo vietą, bet aš džiaugiuosi, kad padariau formą, kurią esu patenkintas. Na, dar pridėti prie viso to, kad Manto pasirodymas, pozavimas buvo tikrai klasika ir organizatoriai paprašė Manto dar kartą specialiai televizijai perpozuoti programą. Tai rodo, kad sportininko būtent laisvoji programa buvo klasika ir paliko įspūdį ne tik tai žiūrovams, bet ir teisėjams. O šiaip vaikinas yra kuklus, nemėgstantis kalbėti, todėl, kaip supratot, jis nieko per daug nepasakė, jis sakė, kad tai jo eilinis rezultatas ir jis džiaugiasi pačiu startu. Ir tai yra sportininkas gimęs scenai ir be scenos jam kaip ir žuviai be vandens. Žiūrovams išduosiu paslaptį, kad Mantas užėmė 3. vietą vyrų iki 35 metų performance kategorijoje. Kategorija buvo stipri ir dalyvavo 17 dalyvių. Sportininkas iš Slovakijos, turintis tikrai gerą sportinę formą, tačiau jeigu taip žiūrėti genetiškai, vaikinas yra išvystęs sukeltus pečius, tai yra pečiai pasiniai ploti, o į viršų. Todėl ant scenos jis atrodo siaurokas, tačiau būtent gera sportinė forma, tolygi sportinė forma nuo viršaus iki apačios leido sportininkui aplenkti greičiausiai Mantą ir teisingai tą padarė. O jeigu taip žiūrėti pačią laisvą programą, be abejo, nes kad jinai žymiai nusileidžia Manto pasirodymui. Dar vienas sportininkas, kuris turėjo išskirtinį reljefą tose varžybose, tai yra gilesnio jo greičiausiai negalima padaryti. Ir kas įdomu, kad tai nėra vien sukusti, tai yra padaryta sportinė forma, raumuo gyvas, ne, kaip sakant, sudžiovintas iki, kai būna žuvis sudžiovinta, o raumuo gyvas ir jis pademonstravo tikrai išskirtinį reljefą. Tai yra Slovenijos sportininkas David Koren ir tampa šioje kategorijoje nugalėtojų. Aplamai šiuose varžybose buvo virš 170 dalyvių ir niekas čia jų neskaičiavo po 2 kartus. Dalyvaujant, tai yra kiekvienas žmogus buvo skaičiuojamas kaip vienas vienetas. Ir porose šį kartą buvo be galo daug sportininkų, tai yra porų. Mes galim pasigirti, kad dažnai laimėdavome tose varžybose, bet šį kartą mes neturėjom poros, tvirtos poros, kuri galėtų tinkamai kovoti. Taigi 3. vietą porų tarpe iškovojo Barbara Šokol ir Tomas Dobaš iš Vengrijos. Pasirodymas kažkuo nėra įspūdingas, mintis yra, galbūt šiek tiek trūksta kontaktų, tai yra kada pora dar demonstruoja scenoje, kad jie lygtai ir yra pora, tai yra vis tik tai menas, kaip ir artistai turi perteikti savo artumą. Nors šie sportininkai iš Italijos anaiptol nėra pora, tačiau būtent jų pasirodyme atrodė, kad tai yra mylintis vienas kitą žmonės, kartu atliekantis, žinantis, ką daro. Ir tai yra Flora Conte, daugkartinė Universum pasaulio Miss Figura kategorijos nugalėtoja, ir Giuseppe Di Santo, Italija. Jų porinis pasirodymas buvo įvertintas 2. vieta.
Na, kultūrizmo sportininkas taip pat yra artistas ir dažnai tiek žiūrovus, kartais ir teisėjus pavergia būtent tokie dinamiški, įdomus, netgi kartais iššaukiantis pasirodymai. Ta, ką padarė būtent šios kategorijos nugalėtojai, tai yra Cinzia Fiorenza ir Ivano De Luca iš Italijos. Pati sportininkė yra tikrai aukšto lygio, yra jau tapusi pasaulio čempionė ne kartą ir atletikų kategorijoje, ir šį kartą puikiai pasirodė ir būtent superbody kategorijoje. Na, o jų porinis pasirodymas yra puikus. Taigi atsisveikinu su jumis, kitoje laidoje parodysim varžybų tęsinį.